Sekmadienio vakarą visiems besiems Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Jūsų ekranuose Kauno miesto panorama ir jos centre matoma Kauno Žalgirio arena. Čia visai netrukus įvyks rungtynės, kurių laukia kiekvienas Lietuvos krepšinio sirgalius. Kauno Žalgiris namuose priima Vilniaus ryto ekipą. Setonas iš tolėjo. Tokie metimai, žinoma, yra laukiami Žalgirio komandos gynybos. Šiek tiek galima. Būna ir tada pražanga puolime, gauna Vilnietį. Setonas dar sykį atakuoja iš toli ir pataiko antrąjį tritaškį Dominikas Setonas, jeigu visi trys. Vestermanas šiek tiek rizikuoja šiame atakos krašte Vilniaus ryto komanda ir ta rizika nepasiteisina. Edgaras Ulanovas pataiko. Jeigu buvo labai, labai trumpai, čia kitas šeities nėra. Čia kažkas neįtikėtino. Dominikas Setonas atrodo užklupo nepasiruošusius gynyboje. Čia, manau, gražiausias viso sezono dėjimas su mėsumi, su grūdo kamuolį. Sirvydis, arčiau krepčio prieš Tomą Lopą. Čia ilgos Biručio rankos tarnauja. Puikiai Biručio pagalba komandos draugui. Kokį metimą pataiko Tomas Vokupas kėlinio pabaigoje. Su metimu tačiau gražiausias ketvirčio epizodas priklauso šiam vyrukui Dominikui Setonui. Visai sulygiai. Bendžius iš labai toli atakuoja ir pataiko 26-21. Kaip staigiai išleido kamuolį. Ulanovas prieš Eimantą Bendžių. Šarūnas Jasikevičius kiečia rankomis, klausia, kur pražanga. Kaip Ulanovas lengvai išmaudo Bendžių. Šarūnas didžiai Sylį atakuoja iš toli, taškų nėra. Ir vėl prieš Lauryną Birutį žaidžia sėkmingai. Koks išradingas metimas. Atakoja Žalgirio amerikietis. Bendžius greitoje atakoje iš eigos. Atakoja iš toli. Sudėtingas metimas. 33-32. Ekipių Lauryno Biručių Marius Grigonis. Čia Biručio perdamas Vestermanui. Suvaikšto kamuolys iki laisvo krašto, kuriame buvo Milaknis. Išmatyta Vilniečių gynyba. Vėl Vilniečiai leidžia atlikti metimą Milakniui. Busge ir Echodas. Čevičius ten. Žymiai geriau ir dažniau. Dabar Vilniečiai yra surinkę 16 taškus varžovų baudos aikštelės. Setonas prarado. Bando surasti laisvų komandos draugų ties perimetro liniją. Voltersas privalo užbaigti šią ataką. Jie artėja prie pabaigos. Iš toli pataiko amerikietis. Kauniečiai supainioja Vilniečių. Nepavyksta įveikti Deiviso gynybos. Čia Setonas pataiko iš žaidimo ir dar stos prie baudų metimo linijos. Ulanovas atakavęs ryto centrą. Sudėtingas Dominiko Setono metimas, tačiau kaip ten bebūtų, jis yra tikslus 17-asis Setonas. Voltonas arčiau krepšio. Birutis. Viskas sutvarko Laurynas Birutis. Voltersas atmeta kamuolį Milakniui, šis kaip tinklinėje Vestermanui. Trys taškai tokia nata baigėsi trečia. Spūdinga Žalgirio ataka. Ne vieno taško greitajame puolime abi komandos. Setonas. Dar vienas jo galingas dėjimas šiose rungtynėse, dar vis stebėdamas ant lankomis. Vienoje trečiojo kėlinio atkarpoje sėkmingai traukė Vilniečius į priekį, tačiau daugiau pagalbininkų neatsirado. Čia Artūras Milaknis, matas Rokas Stipčevičius, greitesnė ryto ataka, Butkevičius, 2+1. Greitose kontratakose Butkevičius. Vokupas Rokui Jokubaičiui. Jokubaičius, toks sudėtingas metimas. Kaip drąsiai iš trejai žaidė. Bendžius. Atšokės atakuoja ir pataiko Eimantas Bendžius. Šiausia klasė vadinamas Stebekas. Atmeta jį Bendžius pataiko dar vieną tritaškį. 87. Verpstė su kamuoliu. Deivisas gauna kamuolį kelių varžovų suktyje. Ir vis tiek sugeba įverpti tritaškį. Tarp trijų varžovų. Perimtas kamuolys Eimantas Bendžius. Kaip Voltonas klysta širkšti klaida. Stipčevičius, jo, paskutinis metimas pataiko iš toli Kroatas. 95-86 šiandien Vilniaus ryto ekipa patiria nesėkmę.